Palangoje lijo gintarais. Tai buvo švenčiama kasmetė gintaro rinkimo šventė. Palangos paplūdimyje buvo išbarstyta rekordiškai daug gintaro – apie 70 kg. Neptūno kelionė prasidėjo Basanavičiaus gatvėje. Nė nepriartėjus prie jūros, jūrų valdovą nešantį maišus lietuviško aukso apspito būrys žmonių. Šiais metais rekordinis 70 kg gintaro jums būsim išdalinti. Vieni gintarus rinko rankomis, kiti jį gaudė kibirėliais, maišeliais, kepurėmis ir skėčiais. Stengtis buvo dėl ko. Daugiausiai gintarų pririnkusių žmonių laukia specialūs prizai. Vieni varžėsi dėl dovanų, kitiems pakako ir saujelės akmenėlių. Mano meilė yra gintaras. O kuo jis ypatingas yra? Mane šildo, gydo, džiugina. Ir aš sakau, atmerkim akis gintarui, nes mes visi užsimerkėm prieš gintarą. Atsimerkim. Gintaras daug ko reiškia. Čia jau padaryta. Ir sveikata, ir grožis, ir bendrai papuošalas. Šventėje dėmesio sulaukė gražiausiais gintariniais papuošalais pasidabinusios damos. Moteriai sako, kad kiekviena lietuvė turėtų turėti bent po vieną gintarinį papuošalą. Beje, teigiama, kad gintaras ne tik puošmena, bet ir vaistas. Man tai brangiausia yra Lietuva ir aš tai puošuosi jos papuošalais. Kuo gintaras ypatingas yra? Oja, nuostabiai. Viskam tinka. Viskam. Pasipuošti. Ir viena moteriškė sako šiandien, kad sako, man reikia 2 stiklinių gintaro. Sakau, aš negaliu, man pasilenkti negalima, sakau, vienu žodžiu viską. Sakau, ką tu darysi? Užpiltinę. Va, matot, irgi išgerti galima jau. Pernai pajūryje išbarstyta 100 kg gintarų, šiemet 20 kg daugiau. Maišus gintarų žmonėms padovanojo Palangos viešbučių ir restoranų asociacija, verslininkai, tautodailininkai ir gintaro gildijos meistrai.